kitur buvę, pavyzdžiui, tokio? Ne, tai nebuvo, bet klausykite, jeigu... Utenos salus. Žuvytės tu pasiimi taukuotos, taip jinai... Virgi, kas jam visi? Virgi, atsistok, parodysim žiūrovom ką. Tai man, aš tikiuosi, man šokti nereikės. Tu dabar šitas esi parapolskis. Aš pasakysiu, kai prienai dengėsi, kad neprasauktų. O taip, atsitrauk ir duodamės. Aš apie tai ir kalbu. O dabar aš būsiu Brendonas Deivisas, o tu pašok. Tu tą filmuoji, čia tas nesąmonės. Pagazdinsiu, tu dabar pašok. Va, matot, jisai protingas vyras, jisai nešoka. Arba iš tikro gal pilvas didelis, nežinau. Bet ko aš turiu šokti ant tave, žinau, kad tu nepataikysi. Tai gal tingumas, nežinau. Aš į tokį geras žmogus, aš pasirinkčiau kalbėti. Pritariu, nes aš praktiškai išauginu, aš išauginu ir atidaviau Virgiui, po to jis žaidė pas Virgiui. Stop. Jis nieko nepadarė ir atėjo į prienus, pasidarė žaidė. Tris metus kulvietis pas mus varė, padarė ką varė? Davėj babkių daugiau, numetė ant stalo ir pasirinkė. Ką jis turi omeny varė? Paklausykit, jisai atėjo iš Kutenos į prienus. Tai reiškia, jis niekur toli nenuvėjo. O iš prienų jis išvažiavo į Ispaniją. Ir baigiam tas diskusijas. Blogai išsirinkau, ne? Nu, tai gal kitą kartą treneriai mane pakonsultuokite prieš laidą, aš tada išsirinksiu teisingai, gerai? Mes kartu po laidos. Gerai, o šiaip kaip ir sakiau, dėl to prizo... Aš va šiandien kaip tik šnekėjau prieš laidą su vienu iš vadovų. Sakau, kad tai įdomesnis, kad būtų. Lėpiai didinti. Sakau, jūs padidinkit, sakau, jau darosi neįdomu. Gal treneriu pasisiūlėte būti? Pasisiūliau penktu. Atsakingas už ūkio reikalus. Gerai, kad nešaštu. Už ūkio reikalus. Klausykit, aš kiek jaučiu, šitą baigėsi mūsų laida. Išeinėjau, aš jau laiko. Bet aš pareisiu. Kol Virgis iškina dar apie Ulanovą. O jūs apie Ulanovą pasišnekėjai. Atsimant, kiek buvo kritikos, dvejonių dėl naujo kontrakto, dėl sunkios sezono pradžios. 16 taškų per pirmą kėlinį. Klausykit, baikite jau tas diskusijas, va. Čia Šeškaus lašinukai yra, dovanų visiems. Čia Šeškaus lašinukai iš tikrųjų galite įsitikti. Čia operatoriui. Jeigu operatoriui va, kaip ir žygis. Jis, kai atėjo, mes dar neatsigavo. Vėl žauginai ir Janavičių žauginai. Tu nežinoji? Tikrai? Lemba, net pasirodyk žiūrovom, kad nieko nežinojai. Ačiū treneriai, kad buvote, kad dalyvavote šioje laidoje. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Susitiksime jau šeštadienį. Kokia? Aš nieka, o žydrius. Paskui. Galvoj. Ar bandau padėti? Aš žinok, kad tu pilnamai ją girdė. Iš nieka turi. Toks vaistas greičiau, tu užbaigą čia nesisai. Žinai, panumas. Jo, dar reikia, sakau. Čia ir užbaigsim tuo. Galim tai baigti. Bet taip žiau. Aš tikrai galvoju, blemba, paskui pasakysiu. Bandau žmogui padėti, kad tam... Nesupratau, netgi aš pajaučiau, supranti.